Labas vakaras visi krepšinio mylėtojai, visi krepšinio mėgėjai. Šiandien mes jūs pasitinkame Prienų pramogų ir sporto arenoje, pramogų ir sporto komplekse, kur susitinka dvi komandos, dvi skirtingo kalibro komandos, tačiau, kaip tai bebūtų, tai yra nuostabus renginys, tai yra Karaliaus Mindaugo taurė. Neleisti varžovams draskyti gynybos, agresyviai žaisti ir rinkti pražangas baudų metimais. Na štai, kalbėjom apie tris taškus, sakė žaidimas, daug užtvarų, gražus metimai, pakankamai greitos atakos. Tačiau, o čia iš tie, štai čia, štai jums ir iš akių vytis, pasiruošęs pirmame kelinėje, kuriame jau sužytas 5 minutės, daugiau nei 5 minutės, ir dar vienas perimtas kamuolys. Beliauskas, na ir čia galimybė pasižymėti, Aurelijui Pukeliui, 2 taškai su pražanga. Dar be to, Neptūno akpas servizui negalės padėti ir Vytautas, ir ataka ir pirmasis šių rungtynių kelinukas, perimtas kamuolys, 3-2-1 ir Gintaras Leonavičius dar turi laiko paskutinį ataką. 2 taškai yra įskaitomi KL čempionate. Pernai žaidęs Ukrainoje turėjo tikrai neblogą statistiką, pakankamai stabiliai žaidė. Nu, čia dar vienas skylė. Prieš du derinio į Rideną iš pokrepšio labai lengvai, netgi sakyčiau, be prasipriešinimo į Rideną Šakių Vyčio ekipa. Nu, čia daugelio žaidėjų kartu su Pauliumi Semaška, kuris draskė varžovų gynybą, atmetinėjo kamuolius laisviems komandos draugams į tritaškių. Ties tritaškių ir skiriasi tom LKL lygis ir nacionalinės krepšinio lygos lygis, kad Šakių komandos ekipoje taipogi turintis ir LKL patirties. Na, o čia komandos veteranas, Skycop komandos veteranas, kuris visuomet primena apie save Šakių Vyčio, kas suprastėjo dar dabar po šio metimo. Na, o čia Maikas Bliuzvisas per Belevičius šauno iš toli ir netaikliai. Ir greita ataka, Osnas Arijansas, 2 taškai, na, ir užleido kamuolį polime Aurelijui Pukeliui. Pradeda pozicinę Šakių komandos ekipą, abi komandos jau turi komandinių pražangų limitą. Čia Paulius Semaška, 3 taškai, geriau Erikas, komandos treneris. Na, o čia Prienai organizuoja savo komandą. Sataka, gražus Sakalausko prasiveržimas ir dar gražesnis Kšištovo blokas. Minutės tikrai užtikrintai. Na, čia puikus prasiveržimas ir branduolį viso ekipos dar susiradė nuostabių. Tuo tarpu Šakių ekipoje tas pats Aurelijus Pukelis turi 4 asmeninės pražangas. Na, čia Šakių Vyčio ekipoje dar nei vienas žaidėjas nėra perkopęs 2 ženklių taškų skirtumo, išskyrus Aurelijos Pukelio, kuris turi metęs net 21 tašką. Ir čia 24-83, 2 minutės lieka iki rungtynių pabaigos. Osnas Arijansas ieško ir randa Igną Lukošių, 2 taškai su pražanga. 27 taškus prieš Prienų Skycop ekipą yra tikrai pagirtina. Na, ir galės Vyčio ekipa atsilieka 8 taškais ir 45 sekundės. Martynas Gecevičius šauna, iškovoja kelialapį į kitą žaidimo etapą, tikrai daug labai vertesni. Ir tikrai dar vienas Martynas Gecevičius šuvis, tikrai pagirtinai žaidė ir Šakių Vyčio ekipa. 91-79.